Я нащупаю, мало на выпаде, когда я кальдею apie savo, nu, kartais eseistiką, eseistikos kelias knygas, kelis romanus parašiau, paskui keletą knygos išvertęs, žodžiu, ir ten kažkur pasukdavo, tai man patiko viena aktorės labai iš kalambūrų, sako, tris kartus įvedęs, o mėgužė tą patį. Tai aš taip žiūriu, kad mano ta literatūrinė ištikimybė yra būtent tokia, kad nesukęs ir vis tiek ta poezija, na, man yra pati svarbiausia, įdomiausia man ir daugiausia turbūt pranešanti už viską. Tai tada gal paskaitysiu keletą eilėraščių vis dėlto iš to, iš ruošiamos knygos. Bet kad tą 15 minučių ištempčiau, tai papasakosiu vieną dar tokią istorėlę. Čia kažkada Aidas su Aidu Marčėnu susiskambinom ir na, ką rašai ir panašiai, aš sakau, rašau apie na, knygą apie vandenis, medžius ir vėjus, taip vadinsime, nes ir kinuose yra tokių traktatų ten ir panašiai, kad ten apie vandenis, medžius, orchidėjas ir visokių tokių, kaip lyg ir iš tenai kažkoks pavadinimas atėjo. Ir paskui sakau, tai skaičiau Umberto Eko vieną tokią įdomią frazę, kad kritikas po 50 metų apie dabartinę poeziją šiuolaikinę jau lyg ir neturėtų teisės rašyti, turėtų rinktis Viktorijos epochos poetus ir juos analizuoti. Tai Aidas kažkaip labai gražiai sureagavo, sako, Viktorijos Daujotytės epochos. Pagalvojau, kad yra dalis tiesos, kiekvienam tokiam kalambūrį jo kelią yra tiesos, nes pasižiūrim, kad tikrai čia yra Daujotytės epochoje, kai ir nuo Marcinkevičiaus iki dabartinių jaunų poetų, jinai juos pastebi, mato, analizuoja. Aišku, senuosi, bet aš kalbu tuos, kuriuos jau mes sutikome. Taigi, čia kalbėjau. Todėl, kad ta knyga, kurią turbūt parašysiu, kai tai bus poezijos knyginai vadinsis apie vandenis, medžius ir vėjus. Kai kurie eilėrašiai buvo jau metuose publikuoti, kai kurie ne, bet aš skaitysiu taip, kaip man šiandien jie susidėjo kažkaip. Ganytojas. Nedidelė mano tėvynė, nedidelis mano namukas, į antpirštį tilktų avytė, aš pats nedidukas. Ganauja, jis kabo lapus, prie stikso mirkstančios saulėj, taip gera pasaulį, kad net nesvarbus tas tavo pasaulis. Dylė. Saulė, ražiena ir ši nežinomo vardo rusva dižgėliukė jau negeria laikosi žodžio. Prisipažįstu, kaltas esu, vienišiavau, kol nepamokė valiai rudeniau vienišuoti. Kūrybinės krizės malonumai. Keitės keliai ir peizažai, ir metų laikai. Paskui jau ir tie nebe užstrigo. Ryte sušlamščiau kriaušės minkštimą, apkvaitusią bitę radau prie graužtuko. Tinginiauja, eriai, kaip ir aš, geltom grįžė. Ir abu lygiai taip nuoširdžiai, be atodairos, tiesiai į centrą, kaip kadaise zvindėme. Apie kinrožių krūmą. Kvailys, pusę amžiaus giniau save botagu. Grynas juokas, ho-ho. Buvo taip, vakarėjo. Ant pėties užsimetęs liežuvį, užvytas skalikų. Minutai sustojau prie šerkšno numelsvinto kinrožių krūmo. Ta pačia kryptimi palėjau Petru Seno kažkur lyg matytas jaunuolis. Kas trys žingsniai ritmingai, skaniai pasipirščiodamas.
Ir tokie netikėtai mėna pasirodė man ši muzikėlė, seno klonio daina vienišoji. Ir vis dėlto, labiausiai į širdį krito teisingi jos žodžiai. Kvaily pusę amžiaus gynęs save botagu, stovėdamas vietoje į kelią tą patį nukaksiu. Apstulbau ir taip smarkiai, kad nepastebėjau. Kai pro šalį žiema pražiemavo ir žolė pražiemojo, sulaukiau pavasario, vasaros liūčių, vėl rudenio, sausio, speigų, kovoliado. Po šitiekos metų žiūriu, išpoka kaip jis utinėjęs, ant prosvaltietiškai dūsgiančio kinrožių krūmo osykiais, gal ką prisiminęs, gal šiek tik šypsosi, tursiamo. Paigas pirkti darnių skos. Pro langą vakarok. Čia visiems, bet ypač patent šitas eilėraštis dėlė. Tik tu. Pažiūrėk ir nedaug, tik vos vos pagalvok. A, B ir C – trys skirtingi dalykai. A ir B – du skirtingi dalykai. C – vienui vienas skirtingas, užtat keurapilvis. O tada nusiprausk, atsigulk ir gražiai išsimerk. Ir visai, o visai negalvok, kurį reikia palikti ramybėj, kurį rytui brėkštant prikelti iš mirusiųjų, o kurį iš Dievo malonės. Dar vienas aštuonėlis, kuris vadinasi užrakintas. Yra iš ilgesio visą tai Sigitas Parulskis, kaip ir moto. Spalio rytas, bet lyg kambarys, už lango keleivis ir ūkas, o ūkėtami saulės lašiukas, virpa lapas jau kris, ne, ne kris. Ilgesi užrakintas raktu, kurį tolios nanešas ruduo. Tu ką nors supranti? Suprantu, kas iš to. Dabar eilėraštis iš tokių trijų dalių. Dalių nesakysiu, bet bus aišku, kurios baigėsi. Ir čia paimtas irgi kaip moto toks pašnekesys su Gintautu Dabrišim. Eilėraščiai, na jie, koks čia darbas? Gintautas Dabrišis taip yra pasakęs. Eilėraštis vadinasi malonumėlis. Visrašai ir rašai, sako bitininkas Dabrišis, užklupęs mane prie rašomojo stalo. Atseit, o kada darbą dirbsi? Žinai, jei dar ir darbą dirbčiam, savo bitėms laiko pristipčiam. Labai, labai. Vis dirbi ir dirbi, sako žmona, pravėjusi mano kambario duris. Atseit, o kada jį ilsėsies? Žinai, jeigu dar ir ilsėčiams, ir jeigu ne vien laiko pristipčiam, labai, labai. Vis grožės ir grožės manimi, sako vienišas mėno kurstupė. Atseit, o kada gi gyvensi? Žinai, jeigu dar ir gyvenčiau, būtų visiškas perviršys, malonumėlis. Nepakelčiau tiek, briščiau į upę toks, labai, labai lybo. Tas kaip per audrą. Atšlubavo per audrą, su virvagaliu ant kaklo, prieš tai žmonės kalba, prikrėtęs pasaulyje visokių eilių, stebuklų, žodžių pripaškutinės. Paleidė į langą, paskui pro duris skersas, paprašė nakvynės, įsitraukė gyvatė iš užančio, urgzdamas daužo jos galvą į aslą, išnyk girdi burtų lasdelę, subirėk amžių amžiams, nevat. 30 sidabrinių už dievą per mažą, už neišdavystę per daug. Toks dzūkų mergaitės veido, žydo akių, originalas, gal ir atsidavas.
Čia mėnesieną mums pavadinta prancūziškai, populiar dalyvių. Mėnulio atšvaitas nerealus kaip moteris, kuri suverpetuoja uždraustam išeiti kambarį. Šermukšnio kekį, dvi duobutės skrostos, nepasenus. Tikiau ne aš, vaidenus. Šiek tiek iš Žaliakalnio vaikų. Būdavo, žinoma, kur jau ne, su gatvės kipšiukais žaisdavome slėpynį, jie niekaip nesurasdavo manęs, tik nauja mūsų priemiestyje neregėta angela, praeidavo pro juos atvipusiais žandikauliais, spiniukas bumbum, tada tik pažindavo. Svetimšalis. Drūstas ledokšnį Reino pakrantėje. Man visai nesvarbu, nei kodėl tu, nei kas tu. Bet vis tiek tave suprantu. Tik tai kalbos tavo nemoku. O ir užsienio beveik jokios nemoku. Žinai, man ir savos tos vienintelės sykiais per daug. Dar vieną apie, irgi apie kalbą. Vadinasi, beveik apie smuiką. O žinoma, kaip jis, ir linijos kitos, ir tembras netas, aš puikiai tave suprantu. Ir vis dėlto, vis dėlto pasakiu, kad protingai, tvirtai ir galbūt su visam nusiviltum lietuvių kalba. Privalai nugyventi mažų mažiausiai 100, paskui dar 10 plius ir minus ilgų ilgų gyvenimų, petis petin, kraujota pa kraujotakon, atjauton, su lietuviu. Tada tik dorai nusivys, arba suprasi turis Stradivarius. Paskutinis apie mano literatūrinės pasakėlės. Mastosi, mastyk savo, tingisi, tingėk savo, skaudasi, skaudėk savo, sningasi ir snik savo, sekasi ir sek savo, nes kvailiams sako sekasi.